Čia lašas. Lašas. Jau tas pats. Po Jūs ką, juokaujat? lašo. Eik tu. Lašas po lašo. Klausau. Labą dieną. Labą dieną. Iš interneto plėtros skyriaus skambinam. Nu, į ką? Norim pranešti, kad šiandien jūsų namie įrenginėsim internetą. Tai, nu. Kompiuterį turit? Ne. Ne bėda, vietoj kompiuterio panaudosim televizorių. Ne, nereikia, ačiū. Paskui įmontuosim internetą šaldytuve. Ne, nu, ką man reikalingas papildomas mokestis. Visas įrengimas nemokamai. Už sunaudotą megabaitų kiekį mokėsit ir viskas. Sakykit, ar dažnai parduotuvę einat? Nu, dažnai. Nebereikės maisto produktų parduotuvėje ieškoti. Nueisit į parduotuvę, o jūsų krepšelis su jūsų produktais lauks kasoj. Nereikia man tokios paslaugos. Tik vienas minusas. Vietoj lemputę šaldytuve įmontuosim reset mygtuką, kad galėtumėt be vargo perkraut šaldytuvą. Ai, nu ką čia tokios nesąmonės? Klozete irgi sumontuosim internetą. Aš ardyti neleisiu. Niekur dyti nereikia. Atidarysim bakelį, instaliuosim antivirusinę programą ir viskas. Pačiai valyti nebereikės. Tikrai ardyti, draskyti nieko neleisiu. Kartais rytais palaginti gali, bet restartuositės ir viskas okei bus. Čia dabar naujiena. Truputį bangų daugiau bus, bet kaip minėjau, jeigu jausit, kad jums lagina, nuspausit reset ir vėl gerai bus. Ne. Papildomi visokie bangavimai. Ne. Klausau. Labą dieną. Labą dieną. Iš interneto plėtros skyriaus skambinam. Taip, kas atsitiko? Norim pranešti, kad šiandien jūsų namie įrenginėsim internetą. Man nereikalinga, dėkui. Kompiuterį turit? Ne, neturiu ir neturiu iš kur ir negaliu turėti. Ne bėda, vietoj kompiuterio panaudosim televizorių. Kaip suprast televizorių? Televizorių galėsit žiūrėti prastai, o kai norėsit, galėsit internetu naudotis. Viskas bus padaryta. Jokios papildomos įrangos nereikia. Jau bus padaryta? Taip, viskas bus padaryta. Paskui sumontuosim internetą šaldytuve. Kad šaldytuvas man senas, sovietinių metų. Nieko tokio, upgrade'ą padarysim ir vėl bus gerai. Gerbiamasis, atsiprašau labai, aš tik tai norėčiau televizorių, o šaldytuvė tai tikrai nenorėčiau. Sumontuosim dar klozete antivirusinę programą, nebereikės pačiai valyti. O kaip, kokiu chemikalu man pirkti, nepirkti ir kaip? Nereikės nieko pirkti. Karts nuo karto update'ą padarysit ir viskas. Atsiprašau labai, bet aš turiu tokių ypatingų lygų kaip astma, bronkinė astma, ar kokių kvapų nebus, ar kas. Šalutinis poveikis nėra labai stiprus. Kartais rytais gali galvą laginti. Bet išvalysit kešą, restartuosit ir viskas okei bus. Jo. O pas jūs šaldytuve šviesa dega? Šaldytuvė dega? Tai nebedegs. Jo, nu, o tai bus tamsu. Bus tamsu, nes vietoj lemputės restart mygtuką montuosim. O kodėl aš tai nenoriu taip? Ne, aš tai tada šaldytuvė sakau nenorėsiu, tik tai televizorių norėčiau. Tai gerai, ryt pradėsim darbus po 2 valandos. Po 2. O koks butas? 23. Gerai, užsirašėm, tai iki susimatymo. Aha, viso, ačiū.